net paprašykime jų žengti į priekį. Okay. Neloliu, tada ne jūs. Mėla dama, mėla dama, ne visiškai jūs. Taigi, pasikvieskime dvi damas, viena iš kurių vis dėl to galėtų būti ta. Šių metų Eurovizijos nugalėtojai skelbiama grupė Fusemark. Mes sveikiname tave ir dabar jau mes siunčiame tave tiesiai į didžiąją Eurovizijos sceną. Keliaujam. Viktorija, mums reikia į sceną. Viskas vyksta tiesiogiai, pasiruošimą žengiant į sceną. Mūsų garso specialistai priseks mikrofonus ir bus žinoma. Grupė Fusemark deleguota atlikti savo finalinę nugalėtojo dainą. Audriau, kas laukia nugalėtojo dabar? Aš manau, jie net neįsivaizduoja, kas jų dabar laukia. Tikrai dabar neįsivaizduoja. Begalė laiko, begalė sunkiam darbui. 2 mėnesius jie dabar turės galvoti, ką jie turės padaryti Kijeve, nes ten tarp 42 šalių jie turės suspindėti žaviausiai, nustebinti visus, parodyti visą savo galę. Čia jie nugalėjo, ten jie gali būti nežinia kurie. Taigi eime kartu su jais į sceną. Viktorija žengia į sceną ir jį ten atliks nugalėtojos dainą. Šių metų Eurovizijos atrankos nugalėtoja Viktorija pati kukliausia, atrodo pati ramiausia, tačiau padariusi revoliuciją šiuolaikinėje muzikoje. Mes tave išlydime į 62-ąją Euroviziją. Koks jausmas, Viktorija? Aš sprogstu, tikrai be galo dėkinga. Dėkimybės mane pripildė. Ačiū tau labai, mes norime pamatyti dar kartą tavo sprogimą scenoje, todėl tegul skamba daina nugalėtoja. Fusemark, Reign of Revolution. Rhythm of the soul, dance to the
Revolution. Kuris suskambės didžiojoje Eurovizijoje Kijeve. Pasveikinkime nugalėtoją. Ir mes norime į sceną pakviesti praėjusių metų nugalėtoją Donny Montel, kuris įteiks simbolinę vėliavą mūsų herbą vytį. Yeah. Donny, pasitikime aplodismentais. Yeah. Bet kaip derės prie suknelės. Na ir dabar be abejo. Bičiuliai mano, mes turim mūsų nugalėtoją. Ir žinot, kas mums ir šiuo atveju Fused Marker svarbiausiai? Tautos palaikymas. Kvailiai tie, kurie sako, kad mums nesvarbus, ką galvoja žmonės, ar jų palaikymas, jeigu jo net nėra. Jūsų palaikymas yra tai, ką mes vežomės į Euroviziją. Palaikykite besalgiškai Fused Mark. O aš savo ruoštų perduodu tai, ką mes iš kartos į kartos į kartą darom. Mes sveikiname šių metų nugalėtoją. Na, dabar akimirka įamžinti fotografams, o mes norime savo ruoštų padėkoti visiems Lietuvos žmonėms, kurie žiūrėjo, kurie klausė, kurie palaikė mūsų visus finalininkus. Mes norime padėkoti Klaipėdos miestui, kad mus taip svetingai ir šiltai sutikote. Ačiū, kad plojote, ačiū, kad dainavote kartu, ačiū, kad sirgote kiekvieną šeštadienį ir ypatingai šiandien. Klaipėda, mes dar kartelį sakome jums ačiū. O LRT televizijos žiūrovams norime priminti, kad liktumėte su LRT. Nes už kelių akimirkų transliuosime tiesiogiai nugalėtojos transliaciją ir spaudos konferenciją. Ačiū, kad buvote kartu. Sudie.